Sveiki žvėjai, kadangi lyja už lango, o pas manęs aprangos nėra geros, tai sėdžiu namie, bet vis tiek norisi kažką jums parodyti. Tai šį kartą nusprendžiau papasakoti apie šėryklas, kur jas panaudoti, kur aš jas naudoju, kokias naudoju, savo mėgstamiausias ir kuo jos skiriasi viena nuo kitos. Jas skirstau į 4 rūšis, tai būtų skanavimo svareliai, upinės, šėryklos, nugalėti vėją ir yra kelių rūšių, netgi ir dydžių, stovinčiam vandenį. Taigi, viską po truputį. Pirma, norėčiau pradėti nuo skanavimų svarelių. Jų yra įvairių dydžių. Kai kam šitas svarelis netgi visiškai kažkas nenaudoja jo. Yra svetimas visiškai. Sako, kokia šia bombas, sako, mėtos į tą vandenį, minas. Bet realiai jisai labai geras pagalbininkas. Jeigu nori susirasti perspektyvę vietą ir jau susirišus sistemėlę, jį prisikabini ir prasiskanuoji dugną. Tai yra meti ir žiūri į galūnę, kaip jinai reaguoja. Aišku, truputį reikia praktikos, kad pagal viršūnės drebėjimą suprastum, koksai yra kietas, minkštas dugnas, dumblas, ar kyli į breuną, į brovkę kyli, ar leidžiasi. Galima išskaičiavimo būdu, čia nesigilinsiu jau, bet šitas dalykas turime įvairių didelių svorių, kad upėje būtų galima prasiskanuoti. O tokių mažiukų užtenka stovinčiam vandenyje. Jie puikiai tikrai su jais pajauti dugną, jeigu pintas valas, liaunas kotas, tai tikrai kiekvieną dugno kriauklytę, akmenuką pajausi, jeigu yra dumbliukas pajausi, čia tikrai geri dalykai ir siūlyčiau kiekvienam turėti savo arsenale, pabandyti patraukti, jeigu svetimas dalykas, tai yra kažką tai pradėti išmokti, tai tikrai super rekomenduočiau tikrai turėti savo šėryklų dėžutėje. Norėčiau pradėti nuo upinių šėryklų. Čia daug nieko nėra ką pasakot, naudoju praktiškai vienodo dydžio, tik tai svoriai skirtingi. Upė, tai yra srovė, automatiškai yra veikiamas valas ir kadangi veikiamas valas, jisai tempia paskui save šėryklą. Tai ten automatiškai jau reikalingos didesnio svorio šėryklos. Aišku, būna srovėje lėtesnės tėkmės, greitesnės tėkmės. Atitinkamai ir šėryklos svoris reikalingas. Tai jų svorių siūlyčiau turėti vairių. Nuo 60, nuo 50 gramų iki 100, 150, 200 gramų. Nes realiai aš turiu pavyzdį, kai atvažiavau ir srovė tokia didelė, kad realiai galvojau, ar tikrai aš turėsiu tokią šėryklą. Ir galit pasižiūrėti, va įdėsiu video, kaip tai atrodė. Srovė šiandien didelė ir mane tas baisiai neramina. 100 gramų dėjau nešą, sudėjau 130. Tai taip paneša, lyg sustoja, lyg biški paneša. Na, bus matyt. Ir atitinkamai yra naudojami kotai tokiems svoriam. Reikia turėti tikrai savo arsenale, kur galima užmesti netgi iki 200 gramų. Nesakau, kaip matėte, atvažiuoji ir nežinai, ar tau išeis pažvejoti. Bet yra keli niuansai, kaip galima, kaip sakiau, galima dugną nusiskanuoti svareliu, bet kartais su svareliu skanuoti upė į dugną yra labai sunku, arba turi irgi turėti labai didelį svarelį. Nes irgi svarelis jisai nelabai kabina, jie aptakus jį veikia ir neša.
Tai realiai, jeigu tu užsimetei ir brauki su svareliu, tai tuo pačiu tą svarelį neša tolyn. Ir tu gaunasi, kad tu brauki ir tikrini dugną jau tempiamą tą svarelį. Taigi, jeigu matote, toks dalykas yra, kad galima truputį pažaisti per atstumus. Tai yra tada nežiūrėti, koks tas dugnas panašiai, bet tada ieškoti kliuvinio su šėrykla. Tai yra, jūs užsimetė su šėrykla ir tada, jeigu neša, tada užsimeda arčiau, neša dar arčiau. Ir jeigu neneša toje vietoje, tada klipsuojat, galbūt radot jūs vietą, kur truputį paneša ir jinai užstringa, būna tokios ruožai, kur pagilėjimas, kur duobikė kokia į tą duobikę atsitrenka arba kokia breuna atsitrenka ir užstringa šėrykla, tai tada reiškia, tokioje vietoje nukris šėrykla, jinai bus tempiama į kitos breunos ir čia tada visas jaukas rinksis į tą vietą. Labai gera vieta ir teko pačiam tikrai taip daryti ir tikrai tada susirinka žuvis į tą vietą, nes realiai jau ten yra toje vietoje kažkoks tai reljefo pasikeitimas, tai yra nelygumas, kažkoks tai anomalija ant dugno. Ir tada jūs galite netgi su didelėje srovėje, su mažo dydžio šėrykla žvejoti toje vietoje ir nebus jokių problemų. Dar yra dalykas, valą mažiau veikia srovė tada, kai yra metama pasroviui toliau. Tai yra ne taip tiesiai prieš srovę, skersai upės, tai yra, o truputį žemiau, ir tada valas būna ne per upę, o sulig upę eina. Ir tada yra mažiau veikiamas valas. Tai vat, grįžtant prie šėryklų, turiu tokių didesnių šėryklų šėrimui, kas liečia skirvytę, vat, sazanai. Arba norint greičiau ir kuo mažiau permetimų turint užsišer tašką, tai va čia kukurūzų, nu čia tikrai šito daug ko tilps gyvo masalo pašaro ir su tokia šyrykla, tikrai jeigu su tokia reikėtų daryti 10, tarkim normaliai užšert permetimų, su tokia 5, 6 užmetimus, kad normaliai užšert tašką. Toliau pereikim prie stovinčio vandens. Ir čia, kaip matote, yra labai daug įvairių šėryklų, įvairiausių, netgi vat, besvorio tinkleliai, dideli bačkutės, kubiliukai, nežinau, kaip nori taip vadinkit. Paskui paprastos, va, panašios į srovinės, bet va, jokių karpelių nėra. Paskui yra labai mažyčių. Kiti sako, kam jūs jas iš vis naudojat. Na čia, jos dar vadinamas kartais sportinės, kažkas tokio. Na, kas varžybose dalyvauja, kartais reikia jų. Ir realiai, jeigu gaudai su piker tipo meškerykočių, kurie būna iki 40 gramų užmetimo, tai va tokios 35-30 gramų iš netolimo atstumo gaudyt, kai reikia nedaug pašaro, dideli greiti permetimai, tai va tokios tikrai gerai nedaug pašariuko paduot, labai super. Didesnės va įdėsiu video, pasižiūrėkit, aš dariau jų šėrimą dabar per varžybas tandem ir dariau su 50 gramų, su tokia va dariau šėrimą. Svarbu, reikia neskubėt. Ramiai. Matai, vakar pramėčiau su vienu kotu, šiandien su kitu. O paskui gaudžiau su tokia visą laiką.
Ir realiai va šitos šeryklėlės puikiai skrenda per vėją, netgi neprireikia šitokių. Ir kas liečia mėgstamiausias šeryklas, tai kol kas šitos šeryklos kubiliukai, nu, man jų ir forma tokia graži ir labai jos man patinka, fainos iš tikrųjų. Ir pavyzdžiui, jeigu yra daugiau švino, netgi pusiau uždaros gali būti, va, tarkim, švino uždengia pusę, pusė yra sietelis, ir va, šitokio galima vadinti pusiau uždarą. Dar video įdėsiu, kaip kolega per varžybas gaudė šėrėsi, jisai su tokiom. Krenta man irgi per nugarą. Na, sakau. Ir paskui gaudė su pikeriu. Tai yra su tokiom mažytėm, vat, įdėsiu, galėsit pasižiūrėti, kaip atrodo, kaip skrenda ir kaip visas veiksmas vyksta ir matosi, kad yra vėjas ir kad šeryklo tikrai gerai skrenda. Būna situacijų, kai nori, kad šerykla greitai pasiektų dugną. Ir kadangi jų yra daug svorių, tai galima pažaisti su svoriais. Tarkim, gaudė 30 gramų, jauti, kad per lietai eina į dugną. Ir tarkim, būna aukšlės, jeigu nenori aukšlės pagaut, kad greičiau pasiektų dugną, jame sunkesnė šerykla. Ir dar būna, kad nori lėčiau, kad skęstų šėrykla ir tavo pavadėlis irgi lietai sklęstų. Tada žaidė irgi su kabliuko lengvumu, pavadėlio ilgumu ir šėryklos svoriu. Taip pat galima tada dėti lengvą šėryklą, pavyzdžiui, 15 gramų. Tada lietai leisis ir šėrykla, paskui viskas lietai leidžiasi iš paskos. Čia galima tokius variantus daryti, kai žuvis aukščiau stovi, norint ją pagauti viduriniuose sluoksniuose. Kas liečia dugną, kartais irgi norisi, kad kuo greičiau pasiektų dugną ir kad eitų kuo greičiau įtempti valą. Nes kartais irgi būna, kad tempia atrodo tą galūnę ir jinai lyg tai pasitempia visą šeryklą. Tai tada patarčiau naudoti sunkesnį truputį šeryklą, nes jinai tada nugulus, tvirčiau atsigula ant pagrindo ir jau tada galima viršūnę gražiai įtempti. Toliau turim besvorės šeryklas. Tai, kai reikia netolimam atstume, nedaužant, pavyzdžiui, yra nedidelis gylis, ir kad daug permetimų nedaryti, nedaužyti vandens, nekelti triukšmo, tada va, pasiimam tokias besvorės. Čia jau grinai svoris bus, kiek prikimšit pašaro ar gyvų. Ir va, tokio dydžio, va, kelias šeryklas sumetei, kaip palyginus, ar tau šerti su tokia, ar su tokia. Va. Jau tokių reikės irgi mesti 20, kad, kur viena tokia, tarkim, ar dvi tokias. Tai jau skirtumas yra. Toliau atskira kategorija prieš vėjinis. Tai yra, kad pramušti vėją. Labai geras dalykas.
Atvažiuoji, atrodo, nėra, nebuvo to vėjo, pradedi žvejoti, sukyla. Galit pasižiūrėti, mes jau iš vienos žvejybos, kaip netgi skėtį laikiau, koks vėjas buvo užkilęs ir kaip buvo sunku žvejoti. Tai va, tada tokios šėryklos tikrai pasitarnauja. Yra įvairių svorių. Didelės, vat galima, jeigu atvažiavai vėjuota, galima su jomis užsišert, galima ir žvejot. Kuom skiriasi srovinės šėryklos nuo stovinčio vandens? Tai kaip ir minėjau, upėje veikia srovė ir veikia valą ir ko pasekoje yra tempiama šėrykla paskui. Stovinčiam vandenyje to nėra. Realiai galima naudoti bet kokios formos šėryklas, jos bus neveikiamos ir jos kaip nukris į dugną, taip ir stovės. Srovėje yra visiškai kitaip, todėl vat, reikalingi įvairūs kliuviniai ant šėryklos, kurie užsikabintų, svoriai dideli. Ir pavyzdžiui, kas liečia, noriu palyginti ir pasakyti, kad aš srovėje negaudau šitomis šėryklomis, tai yra priešvėjinėmis, nes kaip matote, jos yra aptakios, jokio užsikabinimo, jokio. Realiai šitokia šėrykla, kad jinai ir bus didelio svorio, jinai dugne ten nesilaikys, nes, na, ją tems, jokio užsikabinimo nėra. Ko pasekoje, vat, jaukas bus išbarstytas ir šėryklą tempsit visai iš kitos pusės. O kas liečia va tokias šėryklas, jau jos, aš žinau, kad jinai užsikabins kažkur, laikysis ir bus tikrai daug naudingiau. Ir kas liečia svoris, su tokiu svoriu, tai vėją čia pramuši nėra problemų ir nesyki bandžiau, tikrai neneša, eina per vėją kiaurai. Dar ką norėčiau paminėti, skirtumą tarp upinių ir stovinčio vandens šėryklų, tai yra dydis. Realiai, kaip matote, va, paėmus šėryklas upinės, jos praktiškai yra visos, nu, gan į didesnę pusę. Nes upėje, kadangi yra srovė, yra nešamas jaukas, ką tu paduodi tašką, tas yra praktiškai plaunamas srovės. Ir naudoti vat tokio dydžio šėryklą, na, prasmės jokios nėra. Tai yra, tu ant tiek greitai nemėtysi ir ant tiek bus plaunamas jaukas, kad tu su tokia šėrykla neišersi taško. O upėje vis tiek žuvis, jinai aktyvesnė, labiau maitinasi, juda ir plus jinai susirinksi tavo tašką, valgys tą jauką maistą, ką tu paduosi ir plus dar dalį jauko nuneš srovė. Tai realiai visada turi būti didelės šėryklos ir su tokia šėrykla paduodama daug jauko visada. Netgi galima žvejoji, tarkim, su tokia šėrykla, su ją nu, užmeti, išlaukimas, pagauni žuvį ir tarkim, po kiek laiko tu gali netgi pasiemęs, jeigu turi atsarginę meškerę dar, gali užsidėti va tokią didesnę šėryklą ir turėti kaip atsarginę meškerę dar užšert papildomai. Nes tikrai tai nepamaišys upėje ir tos žuvies tikrai neperšersi. Tai va toksai patarimas būtų. Dabar jūs žiūrite visas šėryklas ir sakote, Edvardai, gerai, čia yra metalinės šėryklos, jos, kaip matot, yra visos atviros, ne? O kur daug kas šneka apie uždarą šėryklas, mums reikia, tarkim, kad į didelį gylį
paduoti jauką, kad jis neišbirtų iš šėryklos pakeliui iki dugno. Tarkim, 8-10 metrų gylyje reikia naudoti uždaras šėryklas. Na, tam aš turiu vieną gudrybę ir kad negaišt laiko, tarkim, gaudai, tarkim, būna toksai lyg pajauti, kad lyg reikėtų mažiau jauko paduoti ir galbūt reikėtų uždaresnės šėryklos. Pas mane nėra uždarų šėryklų. Aš esu sugalvojęs tokį variantą. Yra paprasta lipni juosta, bet kur ją galit nusipirkti ir situacija. Gaudot ir pajaučiat, kad jums, aš jau parodysiu, kaip taupant, netgi nenusijėmus šėryklos, kaip ją pasidaryti uždarą. Nu, čia tikrai esu matęs ne vieną, aš tą gudrybę žinau, čia daug kas tokią naudoja. Ir realiai nebereikia jau tiek šėryklų daug. Tai yra, paėmi paprasčiausiai šėryklą, va. Paėmi greitai, va. Vienas, du, trys apsukimai, nuplėši, va. Viskas, mes turim uždarą šėryklą. Tai yra, visos skylės yra paslėptos ir va tik atdari galai. Tai realiai jinai leisdamasi, jauką atiduos per galus ir jis lėčiau veis. Tai yra, jeigu 10 metrų leisis, va, viskas. Uždara šėrykla. Tas pats su bet kuriom. Čia aš jau bandęs paėmė, va, vienas, du, tarkim, nori, pasidarai pusinę, pusiau uždara, vat. Jokių problemų. Kokio nori šėryklą, tu automatiškai pasidarai. Kelių izoliacijos apsukimo dėka. Viskas. Kokią nori. Tarkim, nesu matęs kulkų uždarų. Taip pat paėmėj. Apsukai. Viskas. Kulka uždara. Netgi iš vienos jinai tiek uždara, kad iš apačios jau sunkiai tau praleidžia ir netgi iš viršaus, va. Viskas. Labai paprasta ir labai patogu. Ir bet kurią šėryklą paėmėj, apsisukai. Ir kas dar nenuimantų, pavyzdžiui, pajutai, kad nulikti reikėtų atviresnės, paėmėj, nusukai atgal, jau tau nenuimant, jau jinai pasidaro atvira. Ir galima taip žaisti ir greitai viską aiškintis, ar reikia uždaros, atviros. Tai vat. Atrodo paprasta, bet tikrai patogu ir daug ką įsprendžia. Tai ką, žvėjai, ką žinojau, tą papasakojau, nežinau, gal kažką praleidau. Iš tikrųjų, galite komentaruose klausti, aš atsakysiu, galbūt kyla klausimų apie šėryklas. Kur įsigyti būtent šitas šėryklas, aš paliksiu aprašyme nuorodą. Galėsite užeiti, pasižiūrėti, ten yra daug įvairių šėryklų, skanavimo svareliai, viską ten rasite. Kas dar labai svarbu, noriu priminti, kad vyksta konkursas. Jo nuorodą taip pat paliksiu aprašyme. Ir paskubėkit, jau eina į pabaigą ir 13, 14 ir 15 mes rinksim 10 nugalėtojų. 10. Prizus taip pat galit pamatyti. Nuorodoje, Facebook grupėje, YouTube kanale. Taigi pildykite visas sąlygas ir linkiu visiems sėkmės konkurse, nei žvyno, nei uodegos žvejybose ir susimatysim iki kitų kartų žvejyboje ar taip prie pokalbio, prie stalo. Iki!